Stop juosta, maršrutas numeris 15. Liftas kelia 320 kg. Kaunas iš tiesų turi nepaprastą istoriją. Valgomasis, o kur miegamasis? Geografinis Kauno išsidėstymas nulėmė ir tuos pastatus, ir jų vietą. Pasižiūrėkit, kokie vingriai. Tai yra pagarba, yra išlaikytos tradicijos. Funkos labai nemėgo tarnaičių. Gražiai čia žiūri. Tai yra iš tikrųjų Kauno stebuklai. Stop juosta šeštadienį, 19 val. Per LRT kultūrą.